Šioje pamokoje išmoksite, kaip pasirinkti Amazon šalį ir kad daug kas gali priklausyti nuo to, kur jūs gyvenate. Amazon turi keletą šalių visame pasaulyje, kur jūs galite pradėti pardavinėti savo produktus ir šios šalis sparčiai auga. Žinoma, Amazon JAV yra pati didžiausia vieta, kur galite pradėti pardavinėti. Tačiau Vokietija ir Jungtinės karalystės taip pat sparčiai auga. Taigi, kokią šalį geriausia rinktis jums? Šalis, kurioje gyvenate, turi įtakos, kur geriausia pradėti pardavinėti. Bendrai tariant, mes rekomenduojame, kad jūs pradėtumėte pardavinėti savo produktus Amazon JAV. Tai yra taikoma visiems mūsų bendruomenės nariams, nesvarbu, kurioje pasaulio vietoje jūs gyvenate. Tačiau yra keletas išskirtinių atvejų, apie kuriuos mes tuoj pakalbėsime. Pirmiausia, peržiūrėkime, kodėl mes rekomenduojame pradėti pardavinėti Amazon JAV. Pirmiausia, Amazon JAV yra didžiausia vieta, kur jūs galite pradėti pardavinėti savo produktus. Jūsų produktus pamatys daug daugiau potencialių klientų. Amazon JAV turi didžiausią srautą apsilankančių žmonių bei atlieka daugiausiai pardavimų. Tai reiškia, kad jums bus lengviau išbandyti jūsų produktą bei rinkodarą. Tai yra todėl, kad viskas vyksta kur kas greičiau, išleidus naują produktą. JAV vartotojai pasitiki pirkimu internetu daugiau nei bet kuri kita šalis. Jei jūs esate pirmoje vietoje toje pačioje kategorijoje JAV ir kitoje šalyje, jūsų pardavimai bus didesni nesvarbu kokia kitos šalies populiacija. JAV vartotojai taip pat pripratę palikti atsiliepimus apie jūsų produktus. Jei gyvenate Europoje, jūs turite keletą pasirinkimų. Jungtinės karalystės ir Vokietijos Amazon šalis sparčiai auga. Todėl dabar galima greičiau ir lengviau išbandyti jūsų produktus bei rinkodarą šiose šalyse. Svarbiausia, kad šiose šalyse mažesnė konkurencija. Taigi, turinčios mažiau konkurencijos bei sparčiai augančios Amazon Jungtinė karalystė ir Vokietija yra labai patrauklus pasiūlymas, jei gyvenate vienoje iš šių šalių. Tai taip pat galima būtų apsvarstyti, jei jūs gyvenate kitose Europos šalyse. Visa tai yra dėl patogumo. Taigi, žiūrint į sparčiai augančias, turinčias mažiau konkurencijos bei patogumo atžvilgių patogias šalis, verta pasvarstyti, kur pradėti pardavinėti – Amazon JAV ar vienoje iš Amazon Europos šalių. Patogumas. Galite priimti siuntas prieš siųsdami jas į Amazon sandėlius. Kitaip tariant, jei jūs gyvenate Jungtinėje karalystėje, jūs galite paprašyti tiekėjo, kad produktus pirmą siųstų jums, kad jūs galėtumėte juos apžiūrėti prieš išsiunčiant į Amazon sandėlius. Taip pat daug lengviau gauti atsiliepimų, nes turėsite draugų ir artimųjų gyvenančių toje pačioje šalyje, kurių galėsite paprašyti, kad paliktų atsiliepimų apie jūsų produktus. Taip pat suprasite apie vietos vartotojus bei suprasite vietos terminologiją. Tai be galo svarbu ruošiant produkto puslapį bei renkantis raktažodžius. Nesirūpinkite, apie raktažodžius išmoksime vėliau. Norime tik pabrėžti, kad suprantant vietos papročius ir kalbą, tai jums suteikia didesnės galimybės. Vietos mokesčiai. Taip pat daug lengviau mokesčių klausimais, kuriuos turėsite mokėti valstybei. Renkantis šalį, kurioje jūs gyvenate, taip pat padeda su mokesčių klausimais, kuriuos turėsite mokėti valstybei. Jei gyvenate Jungtinėje karalystėje, pardavinėti, uždirbti ir mokėti valstybinius mokesčius būtų kur kas paprasčiau, nei jei gyventumėte kitoje šalyje. Pasirinkimas. Mūsų rekomendacija. Jei gyvenate Jungtinėje karalystėje, pradėkite nuo Amazon UK. Jei gyvenate Vokietijoje, pradėkite nuo Vokietijos. Jei gyvenate bet kurioje kitoje ES šalyje, jūs galite rinktis bet kurią Amazon šalį. Renkantis svarbu nepamiršti patogumo ir kaip jūsų gyvenamoji vieta tai paveiks. Tai tik mūsų rekomendacija. Todėl, net jei ir gyvenate Jungtinėje karalystėje, visiškai geras sprendimas pradėti pardavinėti Amazon JAV. Nepamirškite, kad pasirinkimas, kurioje šalyje pradėsite pardavinėti, yra jūsų. Be to, kai išleisite savo pirmą produktą, sakykime Jungtinėje karalystėje, bei pasieksite gerus rezultatus, jūs visada galite pradėti pardavinėti ir kitose Amazon šalyse. Taigi, Amazon JAV yra didžiausia. Jei gyvenate Jungtinėje karalystėje arba Vokietijoje, vietos patogumas,
sparčiai augantis pirkėjų skaičius bei turintis mažiau konkurencijos Amazon Europą tikrai gundantis pasirinkimas. Jei gyvenate bet kurioje kitoje Europos šalyje, pradėti pardavinėti Amazon Europoje taip pat gali būti patogus sprendimas. Jei gyvenate ne Europoje, rinkitės pardavinėti Amazon JAV. Nepamirškite, kad prasiplėsti į kitas šalis visada galėsite vėliau. Kas toliau? Dabar jūs suprantate apie skirtingas Amazon šalis ir kodėl tai gali turėti įtakos, kur jūs gyvenate. Kitoje pamokoje išmoksime, kaip susikurti Amazon pardavėjo sąskaitą ir ko jums reikia norint tai padaryti. Tai tiek šioje pamokoje.